Kiekvienais metais gruodžio 3-ąją pasaulis mini tarptautinę neįgaliųjų žmonių dieną, kurią 1992 metais paskelbė Jungtinių Tautų organizacija. Jeigu paklaustume turinčiųjų negalę, kas jiems gyvenime svarbiausia, daugelis atsakytų – gyventi savarankiškai. Štai todėl Techninės pagalbos neįgaliesiems centras prie Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos jau antrus metus iš eilės Litexpo parodų centre organizuoja renginį – savarankiškumas ir gyvenimo kokybė kiekvienam. Čia lankytojai gali rasti nevyriausybinių organizacijų atstovus, kurie atstovauja neįgaliųjų interesus. Čia mes galime rasti techninės pagalbos priemonių gamintojus, kurie pristato savo produkciją, mokina tais prietaisais naudotis, aiškina jų tikslinę paskirtį. Čia, žinoma, mes galime centrinėme stende rasti techninės pagalbos neįgaliesiams centro stendą ir visų 10 Lietuvos apskričių mūsų padalinių atstovus, kurie tiesiogiai dirba su klientais. Ir čia pat priima ir paraiškas, ir konsultuoja, ir rodo turimas priemonės ir mokina, kaip jomis naudotis. Neįgaliojo vežimėlyje judantis Žilvinas Kliopmanas į renginį atvažiavo iš Panevėžio rajono. Jam reikia naujesnio ir modernesnio vežimėlio, todėl ir atvyko susipažinti su naujovėmis. Norėjau apsižiūrėti naują vežimėlę, tai ir atvažiavom. Gavom pasiūlymą iš globos rūpybos ir atvažiavom. Praktiškai kaip ir išsirinkau, dar reikės dėl komplektacijos pasitarti ir jau. Naujasis Žilvino vežimėlis jam beveik nekainuos. Reikės prisidėti nedidelę sumą, nes nori ypatingų stabdžių ir dar kelių smulkmenų, kurių nėra pagrindinėje komplektacijoje. Lietuvos kurčiųjų draugijos prezidentas Kęstutis Vaišnora džiaugiasi turėdamas galimybę pristatyti kurčiųjų bendruomenės poreikius ir lūkesčius. Vienas jų – daugiau gestų kalbos vertėjų. Lietuvoje yra 110 gestų kalbos vertėjų, o jų paslaugų reikia 6000 kurčiųjų. Kitas bendruomenės lūkestis – televizijos programų pritaikymas, kad atsirastų daugiau programų su vertimu į gestų kalbą ir subtitrais. Aš galvoju, kad šitas dalyvavimas mums yra labai svarbus, nes kurčiųjų bendruomenė gali parodyti save, nes anksčiau visi galvodavo, kad neįgalėjai žmonės tai yra užsidarę ir savo vietose tik tai yra, bet mes kaip tik parodome, kad mes esame atviri ir aš galvoju, kad yra erdvė, kurioje mes galime susirinkti ir parodyti apie save ir tikrai yra naudingas dalyvavimas, nes tikrai buvo prie daug girdinčiųjų, taip pat ir socialinių paslaugų centrų darbuotojai, kurie kreipiasi pas mus ir galvoja, kaip reikia bendrauti su kurčiaisiais, kaip reikėtų jiems padėti, tai mes suteikėme jiems visą šitą informaciją, kad mūsų bendradarbiavimas su tomis įstaigomis būtų kuo tikslesnis. Parodoje taip pat dalyvavo Grigiškių neįgaliųjų draugijos vienijančios apie 220 narių atstovai. Likimo draugų sukurtais rankdarbiais prekiavusi Domicelė Šostakienė pasakoja, kad neįgaliesiems patinka būti kartu, bendrauti, kurti rankdarbius. Taip, neįgaliųjų darbeliai visi yra. Viskas savo darbo, mes nieko pirktinio neturim, viskas savo. Pas mus yra būreliai, kurie užsiiminėja ir savo darbo rankų. Techninės pagalbos paslaugų neįgaliesiams spektras plečiasi. Šiais metais socialinės apsaugos ir darbo ministro įsakymu buvo patvirtintas dar vienas sąrašas priemonių, kurias valstybė garantuoja neįgaliesiems. Iki šiol patvirtintose 3 sąrašuose buvo priemonės skirtos judėjimo, regos ir klausos negalę turintiems asmenims. Nuo šių metų lapkričio 7 dienos mes turime dar 4 sąrašą skirtą asmenim, kurie turi problemų su informacijos suvokimu arba bendravimu. Techninės pagalbos neįgaliesiems centro laukia nemenkas iššūkis išsiaiškinti tokių priemonių poreikį Lietuvos neįgaliesiems, jas nupirkti ir aprūpinti tuos, kuriems jos gyvybiškai reikalingos. Viena iš lengviausiai įsivaizduojamų tai tie tiesioginės komunikacijos prietaisai. Tai yra tam tikri tokie elektromechaniniai įtaisai, lenta, sakykim, su paveikslėliais, kai žmogus dėl kažkokių tai funkcinių sutrikimų negali balsų pasakyti, negali gestais parodyti, dar kažkaip tai, bet gali paspaudęs mygtuką parodyti savo norus ir poreikius. Tarkim, paveikslėlis su stiklinė vandens ir garsinis užrašas noriu gerti. Pasak direktorės, sergančiam žmogui tai bus lengviau perduoti savo poreikius, o slaugančiajam jį suprasti. Renginio dalyviai galėjo susipažinti su techninės pagalbos priemonių įvairove, su negalę turinčių asmenų reabilitacija ir fizinė bei psichologinė priežiūra namuose, mokslo ir įsidarbinimo bei persikvalifikavimo galimybėmis turint negalę. Jie gavo daug kitos naudingos bei aktualios informacijos.